Labą dieną visiems. Labas. Well, it's a real blessing to be sharing with you today from God's Word. Yra džiaugsmas, privilegija, kad galiu iš Dievo žodžio šiandien dalinti su jumis. As you know, we are into the season now of Advent. Ir kaip jau žinot, mes žvakės primena, kad esame Advento laike. And in Advent, we long for Christ's coming. Ir Advento laiku mes tiesiog ilgimės to Kristaus ateimo. And so I've been thinking about Advent recently in that sense of longing or waiting. Ir aš tiesiog mąsčiau dabar apie Advento tą laiką būtent toje perspektyvoje kaip troškimo, ilgėjimosi arba laukimo. And if we're longing and waiting for something, it's because we're anticipating that it's going to be better. Ir kada mes kažko ilgimės, laukiam, tai mes tikimės, kad bus kažkas geriau, ypatingiau. And thinking about longing and waiting, I've been thinking about futility. Futility, pointlessness of our work. Ir kada aš galvojau apie tą laukimą, aš tiesiog galvojau ir mąsčiau tame konteste, koks yra bevertis mūsų darbas arba darbai, veiksmai. And alienation from one another. Ir atsiskirimas vienas nuo kito. I think we all have this experience that we find that our God-given desires. Kartais mes visi esam patyrę, kad Dievas mums yra suteikę troškimus. What we hope to achieve for ourselves. Mes turime troškimų, ko norime pasiekti savo. That there's a gap between what we want. Bet yra ta atskira tarp to, ko norime. And what we can do in our sinful state. Ir ką mes galime pasiekti savo nuodėmingoje būsenoje. And we find that also that peace between us and other people is hard to find. Ir iš tikrųjų kartais atrandame, kad sunku surasti tą taiką ir ramybę tarp manęs ir kitų žmonių. Peace between nations. Sunku tautoms sugyventi taikiai. Peace between our neighbors. Sunkiai su kaimynais sugyventi taikiai. And even peace within our families. Netgi ir šeimoje sunku tą ramybę ir taiką palaikyti. Well, the earliest chapters of Genesis teach us a lot about who we are. Ir pradžios knyga kalba pirmosiuose puslapiuose apie tai ir moko, kas mes esame. Where we come from. Iš kur mes esame atėję. Why we are the way that we are. Kodėl mes esam, kokie esam. And where our problems come from. Ir iš kur mūsų problemos ateina. So today we're going to look at, to start with a story that is familiar to many of us probably. Ir šiandien pradėsim nuo istorijos, kuri yra pradžioje ir ją tikriausiai daugelis iš jūsų žinot. It's the story of the Tower of Babylon. Tai yra Babelės bokšto statymo istorija. And we're going to think about it in the context of Advent. Ir aš noriu, kad mes mąstytumėm kontekste, Advento kontekste. As we long for Christ to come and to bring us peace. Kada mes ilgimės Kristaus, kad jis ateitų ir atneštų mums ramybę. So let's read together from the book of Genesis chapter 11 verses 1 to 9. Taigi, pradžios knyga Genesis 11. Pradžios knyga 11 skyrius. Shall I read English first? 11 skyrius nuo 1 iki 9 eilutės. Now the whole earth had used the same language and the same words. It came about as they journeyed east that they found a plain in the land of Shinar and settled there. They said to one another, "Come, let us make bricks and burn them thoroughly." And they used brick for stone, and they used tar for mortar. They said, "Come, let us build for ourselves a city and a tower whose top will reach into heaven. And let us make for ourselves a name, otherwise we will be scattered abroad over the face of the whole earth." The Lord came down to see the city and the tower which the sons of men had built. The Lord said, "Behold, they are one people, and they all have the same language. And this is what they began to do, and now nothing which they purpose to do will be impossible for them. Come, let us go down there and confuse their language, so that they will not understand one another's speech." So the Lord scattered them abroad from there over the face of the whole earth, and they stopped building the city. Therefore its name was called Babel, because there the Lord confused the language of the whole earth,
and from there the Lord scattered them abroad over the face of the whole earth. Visa žemė turėjo vieną kalbą ir tuos pačius žodžius. Atsikėlę iš rytų žmonės rado slėnį Šinaro krašte ir ten įsikūrė. Vieni kitiems jie sakė, eikime pasidirbkime plytų ir jas išdeginkime. Vietoje akmens jie naudojo plytas, o vietoje kalkių bitumą. Eime, sakė jie, pasistatykime miestą ir bokštą su dangų siekiančią viršūnę ir pasidarykime savo vardą, kad nebūtume išblaškyti po visą žemės paviršių. O viešpats nužengė pamatyti miesto ir bokšto, kurį mirtingieji buvo pastatę. Ir tarė viešpats, žiūrėk, jie jau yra viena tauta ir visi kalba tą pačią kalbą. Tai tik jų sumanimų pradžia. Ką tik užsimos daryti, nieko nebus jiems negalima. Eime, nuženkime ir sumaišykime jų kalbą, kad nebesuprastų, ką sako vienas kitam. Taip tad viešpats išsklaidė juos iš ten po visą žemės paviršių ir jie statė miestą. Tada jis buvo pavadintas Babeliu, nes viešpats ten sumaišė visas žemės kalbas ir iš ten išsklaidė juos po visą žemės paviršių. So, before we look at the text directly, let's think about what leads up to this. Prieš žiūrėdami į tekstą tiesiogiai, pažiūrėkim kaip jisai įveda mus į tą visą istoriją. We think back to Genesis 4 and Genesis 6. Dar galvodami apie 4 ir 6 skyrių. We see that after Adam and Eve sin, we have, and as soon as we have a family, we have strife, fighting between brothers. Ir po to, kai Adomas su Ieva nusideda ir tik atsiranda šeimos, prasideda konfliktai šeimose. And then we have violence that spirals out of control. Ir staiga toks smurtas pasileidžia ir nekontroliuojamas smurtas. And after the flood, there is some civil order established. Ir po potvynio kažkoks tai tvarka atsiranda. And there's punishment for violence. Ir yra kažkokia tai bausmė už žiaurumą. But then we see that human cooperation, which is now a bit more successful, it becomes very problematic. Bet žmonių bendradarbiavimas staiga tampa problematišku, nes jie išmoko bendradarbiauti. So we come to Genesis 11, and it starts out very positive. Ir 11 skyrius prasideda labai pozityviai. We see there's a cooperation between humans. Mes matome, kaip žmonės bendradarbiauja, jie kartu sutarė. Now the first verse says literally in the Hebrew. Ir pirmas žodis, pirmas sakinys hebrajiškai skamba. Now it was. Dabar yra. All the earth. Visa žemė. A single lip and unified words. Žodžiu, vienos lūpos ir viena vienybė. But the word for words can also mean matters or things. Bet žodžiai taip pat gali reikšti kažkokie dalykai arba kažkokie pomėgiai, poreikiai, troškimai. So this could mean that they not only have a common language, but they have a common purpose or agenda. Tai reiškia, kad jie ne vien gal vieną kalbą turėjo, bet jie turėjo tuos pačius tikslus ir tą patį siekimybę. They have common goals and a common way of doing things. Taigi jų tikslai buvo vienodi ir būdas, kaip jie tai siekia, irgi buvo vienodi. And we get this, right? The connection between language and what we can do. Ir iš tikrųjų kažkaip tai susiję apie kalbą ir tai, ką mes galim padaryti, tai yra susiję. So learning another language means learning another culture, another way of describing what is important in life, and another way of doing things. Kada mes mokomės kitą kalbą, mes iš tikrųjų mokomės kitą būdą, kaip kitaip galime kažkokius kitus dalykus padaryti. So at this point in the story, all of that is shared. Ir čia yra, atrodo, jiems yra viena, jie dalyjasi tą pačią. They have in common language, ideas, beliefs, and social understandings. Taigi jie tiki vienaip, jie turi tikslus vienus, jie kalba vieną ir jie tikėjimą turi, atrodo, vieną. In verse 3 we see that they start to have conversation, each one with his neighbor. Ir kiekvienas tarpusavį jie kalbasi su kaimynais. That's a good thing.
Geras dalykas. Yeah. They also start building things together. That also seems good. Ir jie statytojai, jie stato kažką kartu. Irgi gerai. They also don't want to be scattered. That also seems to be a good thing. Jie nenori būti išblaškyti po visą pasaulį. Irgi geras dalykas. But what we see then is that collaboration starts to go bad. Bet iš tikrųjų atrodo bendradarbiavimas ir ta bendrystė juos veda atgal. And it goes bad when they say, let us make a name for ourselves. Ir tas blogumas prasideda tada, kada jie pasako, pasidarykime vardą savo. Well, what's wrong with this? O kas čia blogo? Well, name also means a reputation. O vardas reiškia reputaciją taip pat. These people are desiring to promote themselves and establish who they are as glorious. Tie žmonės nori save paaukštinti, pagarbinti ir nori tą tokį vardą sukurti savo gerą. They're seeking their own glory rather than God's glory. Jie nori save pagarbinti, o ne Dievą pagarbinti. And promoting God's glory is why God created human beings in the first place. Žmonės pirmiausia Dievas sukūrė tam, kad jie atiduotų garbę jam, o ne savo. We also see that they develop a new technology. Jie atrodo ir technologiškai pažengę. In Hebrew, there's some lovely repetition in verse 3. Yra ten trečioje eilutėje toks pasikartojimas. The people say literally, let's brick bricks. Ir ten jie sako, padarykim plytas plytom. And then burn them with burning. Ir deginkim degimu. So they discover a clever new way to use clay and mortar. Jie iš tikrųjų atranda išmintingus, protingus būdus, kaip molį ir vandenį paversti į plytą. So it's lighter and opens up more possibilities than using stones. Yra daug lengvesnis statybos medžiaga ir galima daugiau galimybių negu su akmenim padaryti. So this leads us to the question. Ir čia yra veda į klausimą. Is new technology, human creativity or invention, is it ambiguous? Like, does it depend on how you use it? Ir čia klausimas kyla, kaip ten yra su ta nauja technologija ir su mūsų technologinė pažanga. Ar čia yra geras dalykas, ar veda į kažkokį gerą dalyką? Or is it just inevitable that technology is going to lead us to pride and to desire to overthrow God? Ar vis dėlto technologija veda į išdidumą ir norą atmesti Dievą? And to alienation from each other. Ir atsiskyrimą arba atotrūkį vienas nuo kito. And this passage, I think, teaches us that in our fallen state, we are always going to misuse cooperation and creativity. Ir iš tikrųjų atrodo, ta žinia yra tokia, kad kada mes esam puolusiai būsenoje, mes nuolat savo ir kūrybingumą ir visas technologijas galim išnaudoti netinkamai. I kind of grew up at a time just before smartphones were everywhere. Aš išaugau tame laike, kai dar prieš išmaniuosius telefonus. But the internet was kind of just starting to come into its full possibility. Bet internetas jau tada buvo prasidėjęs ir jau pradėjo pasiekti tą pilną savo pajėgumą. And people said that we were going to have the most connected generation of young people. Ir sako, mes tikriausiai turėsim labiausiai suvienytą tokią kartą jaunų žmonių. And yet I think anyone who's younger than 30 can tell you that just connecting with friends on Facebook is not necessarily real friendship. Bet dabar jau kam yra mažiau nei 30, jie tikriausiai gali pasakyti, kad tas buvimas Facebook'e su draugais nebūtinai tai reiškia, kad tu turi tų realių draugų. So technology and creativity doesn't always lead. Sometimes it brings out the worst of human beings who we are. Ir iš tikrųjų technologija ir pažangos tos kartais ištraukia kaip tik pačius blogiausius dalykus iš mūsų. So in verse 6 we see that Yahweh God recognizes the power of what he has made. Ir iš tikrųjų Jahve supranta tą jėgą, ką jie ten bando padaryti. Human beings, when we work together, are powerful because we're made in God's image. Kada mes žmonės dirbam kartu, mes esam galingi, nes mes esam pagal Dievo atvaizdą sukurti. When we can understand each other, we can purpose together. Kada mes suprantam viens kitą, mes galim susitelkti. But when our language is confused, we find it difficult to work together. Bet jeigu kalbos yra skirtingos, mums sunku kartu susikalbėti. So why does the Lord do this? Tai kodėl Viešpats padaro tokį dalyką? Well, we see that the Lord has to take
extreme measures to lessen the damage that his images can cause. Ir iš tikrųjų atrodo, kad jis padaro žalą, kuri yra minimali to, kas galėjo nutikti. After Adam and Eve sinned, he had to expel them from the garden so that they didn't eat of the tree of life and live forever. Adomas ir Ieva yra nubaudžiami ir išvaromi iš sodo. Tai irgi lyg tai mažiausia tas, ką galėjo jis padaryti. After violence ran amok after Cain and Abel, he had to destroy humans and animals and plants with the flood. Kada prieš Nojų iš tikrųjų buvo irgi tokia tauta iškrypusi, kad jam teko viską sunaikinti. And to start all over with humans, with Noah and his family. Visus žmonės ir gyvūnus ir pradėti nuo Nojaus viskas nuo pradžių. So we as humans have serious problems. Mes kaip žmonės turim daug bėdų, rimtų. We have a hard time living with one another in peace. Mums sunku sugyventi taikoje vien su kitu. And when we do manage to cooperate, we end up doing bad things. Ir jeigu galiausiai mes sugebam susitarti ir susivienyti, mes blogų dalykų pridarom. Now God has a solution in mind. Bet Dievas turi sprendimą. This story is the last story before the genealogies lead us to Abraham. Tai yra paskutinė istorija prieš Abraomą. And Abraham receives this marvelous promise that all nations of the world would be blessed through him. Abraomas gauna nuostabų tokį pažadą, kad per jį bus palaimintos visos tautos. And through his descendants. Per jo palikuonis. And we see that the nation of Israel is descended from him. Taigi iš jo kyla Izraelio tauta. But we also see in Israel's story that they were unable to fulfill this promise that God gave Abraham. Bet mes taip pat matome, kad kaip nuolat izraeliečiam nepavyko išpildyti tą užduotį, kurią Dievas turėjo jiems. God said to them in Leviticus 19, you must love your neighbor as yourself. Kunigų knygoje jis pasakė, jūs turit mylėti savo artimą kaip save. He desired that they would build cities and have productive land in the countryside. Jis nori, kad jie pastatytų miestus ir kad būtų jie vaisingi. And in Deuteronomy 4, he wants them to be a light to the nations. Taip pat Dievas duoda jiems užduotį, kad jie turi būti šviesa tautoms. That the nations would look at Israelite society. Pakartoto įstatymo ir kad jie būtų ta šviesa visuomeniai. And they would say, what a wise and just and understanding people. Kad jie būtų išmintingi, tokie žmonės. And how amazing is it that their God is so close to them. Ir kaip nuostabu, kad Dievas yra taip arti jų. But this went unfulfilled. Bet tai neišsipildė. And not because Israel was any worse than any other people. Ir ne dėl to, kad izraeliečiai buvo blogesni už kitus. But because their hearts were the same as everyone else's. Dėl to, kad jų širdis buvo tokios pat kaip ir visų kitų. And as I've been teaching the books of Jeremiah and Ezekiel this semester. Aš mokau universitete dabar Jeremijo ir Ezekielio knygas studentams. And one thing that has impressed me ir vienas dalykas, kuris mane liečia, is that we see how the prophets link together our alienation from God with our alienation to other people, from other people. The prophets associate when we're broken fellowship with God, it breaks fellowship with other people. Ir pranašai nuolat jie sulygina, sutapatina, jeigu mes tik atsitolinam, susvetimėjam nuo Dievo, mes iškart susvetimėjam nuo savo artimo. Tai susiję. And this passage in Genesis, the Tower of Babylon, I think also leads us to a critique of human governments. Ir čia galbūt taip pat to istorijoje Babelės bokšto yra kritikuojamas pasaulio valdžios. Now we see that I looked it up in Lithuanian, and it's the case in Lithuanian as well. Ir aš žiūrėjau į vertimus ir žiūrėjau į lietuvišką vertimą. At least in this Bible. Šito ekumeniniam vertime. That's Babel and Babylon are separate words. Babelė ir Babilonas yra atskiri žodis. But in Hebrew it's the same word. Bet hebrajiškai tas pats žodis. So the exiles in Babylon, the Jewish exiles in Babylon, kada izraelitai buvo ištremti į Babiloną, as they're reading Genesis 11, ir kada jie skaitė būtent šitą skyrių pradžios knygoje, they would have understood this as a criticism of the Babylonian Empire. Ir jie suprato arba matė, kaip babiloniečiai yra kritikuojami Dievo.
I don't know if you ever noticed the similarities between this story and say the book of Daniel, chapter 3. Ir galbūt pamatystumėt panašumą Danieliaus 3 skyriaus ir čia šitą istoriją. The king of Babel builds a statue that will reach up to the heavens. Ir iš tikrųjų Babilono karalius pastato savo tokią statulą, kuri pasiektų dangų. And it symbolizes human achievement. Ir jis čia rodo ir simbolizuoja žmonių pasiekimus. And his empire claims to be one that can bring together people of every nation and tongue and tribe. Ir jie turi tokią iliuziją, kad jie gali kaip tauta suvienyti vėl visas tautas po žemę. Promises peace. Ir pažadėti jam taiką. As long as you submit to the emperor. Žinoma, jeigu paklusit mums. And pay your taxes. Ir sumokėsit mokesčius. But thankfully, God has a plan to reconcile us to one another. Bet Dievas turi planą mus visus sutaikyti. And do something that no human endeavor can do. Padaryti kažką, ką niekada žmogus negalėtų padaryti. No human government can achieve. Nei vienas valstybės, nei viena valdžia negali to padaryti. No technology company. Nei viena technologinė revoliucija ar kompanija tai gali padaryti. So let's look now at the book of Acts chapter 2. Ir dabar pažiūrėkime į Išėjimo apaštalų darbus. And I'd like to read from just a few verses. Tai keletą eilučių noriu perskaityti. So this is after Jesus has ascended into heaven. Po to, kai Jėzus yra paimamas į dangų. And this is the story where the 120 disciples receive the gift of the Holy Spirit. Ir kada 120 mokinių gauna šventosios dvasios dovaną. And the Jews from all in the Roman Empire all over have gathered to Jerusalem for Pentecost. Ir iš visos Romos įvairūs žydai iš įvairių kampelių susirenka į Jeruzalę švęsti sekminių dienos švenčių. Okay. So I'm going to read verses 5 to 11. 5 ir 11 eilutės. Now there were Jews living in Jerusalem, devout men from every nation under heaven. And when this sound occurred, the crowd came together and were bewildered because each of them was hearing them speak in his own language. They were amazed and astonished, saying, "Why, are not all these who are speaking Galileans? And how is it that we each hear them in our own language to which we were born? Parthians and Medes and Elamites, the residents of Mesopotamia, Judea and Cappadocia, Pontus and Asia, Phrygia and Pamphylia, Egypt and the districts of Libya around Cyrene, and visitors from Rome, both Jews and proselytes, Cretans and Arabs, we hear them in our own tongues, speaking of the mighty deeds of God." Jeruzalėje buvo žydų pamaldžių žmonių ir visų tautų po dangumi. Pasigirdus tam ūžesiui subėgo daugybė žmonių. Jie didžiai nustebo, kiekvienas girdėdamas savo kalbą juos kalbant. Lyg nesavi ir nustėrę jie klausinėjo, argi va šitie kalbantis nėra galilijiečiai, tai kaipgi mes kiekvienas juos girdime savo gimtąją kalbą. Mes, partai, medai, elamiečiai, Mesopotamijos, Judėjos ir Kapadokijos, Ponto, Azijos, Frigijos ir Pamfilijos, Egipto bei Libijos pakraščio, ties Kėrėne gyventojai, ateiviai, romėnai, žydai ir prozelitai, kretiečiai ir arabai. Mes visi girdime juos skelbiant įstabius Dievo darbus mūsų kalbomis. Visi be galo stebėjosi ir nieko nesuprasdami klausinėjo, ką tai reiškia. O kiti šaipėsi, jie prisigėrė jauno vyno. Good job with all those people names. Good job with all the names of peoples. Gerai čia išvardinai visus. And these peoples, of course, represent all of the extent of the Roman Empire. Ir čia iš tikrųjų tie žmonės reprezentuoja visą tą Romos imperiją. And what are the disciples who are speaking in tongues talking about? Ir ką jie ten kalba, visi tie mokiniai, kurie jie prakalbo kalbomis. It says that they're speaking about the mighty acts of God. Ir jie kalba apie Dievo nuostabius, įstabius darbus. And so this language barrier is overcome. Ir staiga nebėra kalbos barjero. So that they can talk about God's mighty acts. Jie kartu visi gali kalbėti apie viešpaties didybę. Because we as human beings, we find our truest fulfillment when we're living out this purpose. Ir va čia mes išgyvename tą tikrąjį savo pašaukimą, kada mes kalbam apie Dievo šlovingus darbus. The glory of God. Dievo šlovę.
And when we live out this purpose, it's not just that our relationship with God is restored. Ir kada mes tai padarome, tai nėra tik tais, kad mes atnaujinom santykį su Dievu. It also overcomes barriers of hatred Ir čia staiga peržengėme ribas neapykantos ar dar and kažkokias. misunderstandings, Ar nesusipratimus, anger, piktumus, and difference skirtumus. that have kept us apart from each other. Dalykus, kurie atskyrė mus viens nuo kito. Pentecost is the reversal of the Tower of Babel. Taigi sekminės yra tas atsikartojimas, kas įvyko priešingybė tai, kas buvo Babelės bokšte. And Christ's kingdom, Christ's banner is the true banner that unites all peoples. Bet staiga Kristus yra tas, kuris apvienyje. Kristus. And human governments and empires that claim to bring peace, those are just fake copies. Žmonių jėgos valdžios, kuri tik žada atnešti taiką, ramybę, tai yra tik tais blogos kopijos, netinkami bandymai. And we see that the gospel goes first to these Jews who speak all different languages. Taigi geroji žinia, naujiena pirmą pasiekė visus žydus, kurie kalba tomis kalbomis skirtingomis. But then in chapter 8 it goes to the Samaritans Bet taip pat mes matome, kad ir samariečius pasiekė, and to the Ethiopian eunuch. iš Etiopijos žmonės. And then in chapter 10 it goes to the Romans, to the Gentiles. Ir 10 skyriuje jau romiečiams ir pagonims. And from there the story of Acts is the gospel going to the ends of the earth. Ir toliau nuo 10 skyriuje jau mes matome apaštalų darbų istoriją, kuri pasiekė žemės pakraščius. So Pentecost overcomes Babel. Taigi sekminės jos peržengia Babelę. In Ephesians 2, we see the wall that separated Jews and Gentiles has been broken down in Christ. Efeziečiams 2 skyrius mes matome, kad siena, kuri skyrė žydus ir pagonis, taiga yra nugriaunama. And in Revelation 5, which we'll read in a minute, but not right now, Apreiškimo knygoje 5 skyriuje, kurią skaitysime už minutės. we see that Christ ransomed a people for himself. He redeemed a people for himself. Kad Kristus atperka žmonės savimi savo. But a people from every tribe and tongue and nation. Iš visų tautų, iš visų kalbų, iš visų tautelių. To be a single kingdom and priests. Tam, kad būtų viena tauta ir vienas kunigas. Just like Israel was supposed to be priests to the world. Taip kaip izraeliečiai turėjo būti kunigai pasauliui. And when we get to the end of the book of Revelation, Ir kada pabaigoje Apreiškimo knygose skaitome, we see the divine city, the heavenly city with God's throne room. kad šventas miestas yra Dievo. And it comes down to earth from the heavens. Jis yra iš dangaus nuleidžiamas į žemę. And so there's no need for us to build a tower up to the heavens. Mums nereikia statyti to miesto iki dangaus. So what does all this mean for us? Ką reiškia visa tai mums? I think each of us has a longing for safety and for permanence and for community. Visi mes trokštame saugumo, aiškumo ir bendrystės. And the church can be one place where barriers of family and language are overcome. Ir iš tikrųjų bažnyčia yra ir gali būti ta vieta, kur kalbos ir tautos ir ar šeimos barjerai yra ištrinami. I can't tell you how meaningful it's been for me and my family to be worshiping here over the last couple of years. Sunku man papasakot, kaip man prasminga per paskutiniuosius kelis metus čia kartu su jumis šlovinti Dievą. It's not always easy worshiping in 2 or more languages. Netaip jau lengva keliose kalbose mums čia šlovinti. And it is definitely safer and more comfortable for us to retreat into our language groups. Ir daug būtų gal saugiau mes, jeigu pasiskirstytumėm į savo kalbos tokias grupelės. But here, when we worship together in multiple languages, Bet kada čia mes šlovinam Dievą skirtingomis kalbomis, we proclaim that Pentecost has overcome Babylon. mes skelbėme, kad sekminės nugalėjo Babiloną. And God's kingdom continues to advance, and the gates of hell are not going to prevail against it. Ir Dievo karalystė auga, jinai plečiasi ir šėtono vartai nenugalės jų. And so for us, what this means is inviting others to become part of this family.
Ir ką reiškia mums, tai yra mums reiškia kviesti kitus, kad jie taptų dalis mūsų šeimos. And of course, this means celebrating nuclear families and strengthening families. Aišku, tai reiškia, kad švęsti šeimose ir būti šeimose stiprus. And also welcoming those without close family members nearby. Bet taip pat pakviesti ir kitus, ne tik savo siauram ratelėje. Or those who are single or divorced or widowed. Ar tas tie, kurie yra vieniši, ar išsiskyrę, ar našliai, ar našlės. I preached about this a couple of years ago. Aš prieš porą metų kalbėjau apie tai. But I think as we think about Advent, it makes us long for Christ. Kada mes galvojam apie Adventą, tai mes ilgimės Kristaus. Makes us long that Christ would save us from wicked authority structures over us. Mes ilgimės to, kad Kristus išlaisvintų, išgelbėtų mus iš visokių ten valdžių ar struktūrų. Other human endeavors that are designed to just exploit human beings. Kažkokios žmonių sistemų, kur mes esame išnaudojami arba yra noras išnaudoti žmonės. And longing that Christ would establish his just kingdom on the earth. Ir mes ilgimės tos teisios karalystės, kur yra dangiška. I think longing for Christ for me also is longing that he would save me from my own heart. Ir ilgėtis Kristaus reiškia norėti, kad Kristus išgelbėtų iš mano paties širdies. My heart that desires fellowship with others, but then pushes them away as well. Širdies, kuri kartais nori tos bendrystės su kitais, bet tuo pačiu ir atstumia juos. Or that I try to manipulate other people, whether I realize it or not. Arba staiga noras, kada mes norim manipuliuoti, įtakoti kitus žmonės sąmoningai ar nesąmoningai. I think that for me, the way this works out, ir man kaip tai veikia, that it's hard for me to believe that anyone would really love me or want to be close to me. Man sunku patikėti, kad kažkas norėtų būti su manim labai artimas ir labai mylėtų mane. If I'm not somehow useful to them. Jeigu aš nesu naudingas jiem. So I have this tendency to get caught up in doing things that are useful. Ir gali būti toks noras mano arba toksai pagunda kažką daryti tokio, kas būtų naudinga. And I can even justify those as serving others in my life, endless service. Ir aš vis galvoju kartais ir pateisinu savo tokį be sustojimo tarnavimą kitiem. And sometimes that means that I neglect actually enjoying those people who I'm trying to serve. Bet ar aš iš tikrųjų pasidžiaugiu, pasimėgauju tai žmonėmis, kam noriu pasitarnauti? Or letting them enjoy me. Ar aš noriu, kad jie mėgautųsi manim? Maybe I don't think I'm actually enjoyable to begin with. Ir galbūt aš galvoju, kad nesu jau toks kažkas, kas galėtų kažkas džiaugtis manim. And so I have to resort to framing other people's conceptions of me in terms of achievements. Ir aš iš tikrųjų turėčiau atmesti tą supratimą, kuris yra paremtas mano nuopelnais. And that defense mechanism works out really well for me. Ir tas apsaugos mechanizmas man veikia gerai. Because I'm, generally pretty successful in these outward facing things. In these in public things. Nes man, aišku, iš vienos pusės man sekasi būti tokiu patraukliu iš išorė. But things that where achievement doesn't really matter if there's nothing that's going on here. Bet mano pasiekimai nieko nereiškia, jeigu neįvyko kažkas mano širdyje. So actually being vulnerable and opening others up to the possibility of hurting me or me hurting them. Iš tikrųjų atsistoti tokią poziciją, kada aš esu pažeidžiamas kitiem žmonėm, kurie galėtų ir skaudinti mane, arba aš galiu skaudinti juos. That's really hard. Tai yra sunki vieta. But that's what intimacy is. Bet ten yra intimumas. That's fellowship. Ten yra bendrystė. That's community. Ten yra bendruomenė. That's love. Ten yra meilė. And that is what Christ did. Ir tą Kristus padaro. He opened himself up to the possibility that he would be exploited. Iš tikrųjų, Kristus padaro tai, kad jisai atsiduria vietoje, kur jį gali išnaudoti. That he would be hurt and used. Jį gali kažkas išnaudoti, jį gali įskaudinti. And betrayed. Ir net išduoti. And he was. Ir taip ir nutiko. We did all those things to him.
Mes padarėm visus tos dalykus jam. And yet he loves us Ir jis vis tiek myli mus. and he has forgiven us. Ir mums atleido. So let's long for that forgiveness, Taigi ilgėkime to atleidimo, that reconciliation, to atstatymo, that unity to sutaikinimo, tos bendrystės. as we think about Christ this Advent season. Apie tai, kada mes mąstysim apie Kristų ir šitą adventinį laiką. And let's conclude by reading this passage from Revelation 5. Ir užbaikime būtent skaitydami iš Apreiškimo knygos 5 skyrių. This passage that always gives me chills whenever I read it. Chill? Ir šitas man visada duoda tokį linksmumą arba smagumą, kada aš skaitau. Kaip pasakyti chills? Šiurpuliukas? So first and then I'll read. Okay, 5. Chapter 5, verses 9 to 14. Taigi, Apreiškimo knyga, 5 skyrius, 9 iki 14 eilutės. Jie giedojo naują giesmę, skelbdami, vertas esi priimti knygą ir atplėšti jos anspaudus, nes buvai nužudytas ir atpirkai Dievo savo krauju žmonės iš visų genčių, kalbų, tautų ir giminių. Iš jų tu padarei mūsų Dievui karalystę bei kunigus ir jie karaliaus žemėje. Still 14. Aš regėjau ir girdėjau balsus daugybės angelų aplinkui sostą, būtybės ir vyresniuosius. Jų skaičius buvo milijardai ir tūkstančiai. Jie skelbė skambiu balsu. Vertas avinėlis, kuris buvo nužudytas, imti garbę ir lobį ir išminti ir stiprybę ir pagarbą ir šlovę ir gyrių. Ir girdėjau, kad visi kūriniai esantis danguje, žemėje, po žeme ir jūroje ir visa, kas juose skelbia, sėdinčiam sostė ir avinėliui tie būna gyrius ir pagarba ir šlovė ir valdžia per amžius. 4 būtybės kartojo amen, o vyresnieji puolė ant žemės reikšdami pagarbą. And they sang a new song saying, "Worthy are you to take the book and to break its seals, for you were slain and purchased for God with your blood men from every tribe and tongue and people and nation. You have made them to be a kingdom and priests to our God, and they will reign upon the earth." Then I looked, and I heard the voice of many angels around the throne and the living creatures and the elders, and the number of them was myriads of myriads, and thousands of thousands, saying with a loud voice, "Worthy is the Lamb that was slain to receive power and riches and wisdom and might and honor and glory and blessing." And every created thing which is in heaven and on the earth and under the earth and on the sea, and all things in them, I heard saying, "To him who sits on the throne and to the Lamb be blessing and honor and glory and dominion forever and ever." And the 4 living creatures kept saying, "Amen." And the elders fell down and worshipped. Amen. Amen.